Lietuvių liaudies pasaka Meškos trobelė. Gyveno senelis ir senelė ir turėjo mergytę. Senutė numirė ir senis paėmė raganą. Ta ragana baisiai nekęsdavo mergytės ir vis liepdavo seniai, kad ją kur nors išvežtų. Jeigu tu jos niekur neišveši, aš ją vis tiek nugalabysiu. Vienąkart senis pasiėmė kirvį ir išėjo su dukteria į mišką. Vidury miško rado tokią trobelytę. Joje palikęs savo dukterį, senis pats išėjo sakydamas: tu čia pabūk, lyg aš malkų prikaposiu. Mergytė atliko trobelėje, o senis pririšo prie medžio kūlį ir parėjo savo namo. Duktė sėdi troboje ir niekaip